galite groti šitokį ritmą. Po kiekvieno mušimo daroma mikropauzė. Pauzė. Pauzė. Jeigu grojame su dešinė ranka bare akordus, mes paliekame akordus gesinam. Jeigu norim tą patį daryti su dešinė ranka, turėtume gesinti su nykščiu. Gesinu su nykščiu. Užgaugnu ir gesinu. Čia šiek tiek reikia padirbėti, užsižymiai paprašiau šitą ritmą grojant, naudoti bare akordus, nes atleisdami kairę ranką, mes užgesinam stygas, dešinę ranką iki po darbo nelieka. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.